labai mėgstu atostogas, per jas galiu žiūrėti ilgai TV3. Ar žinojai, kad per šias atostogas rodys nerealią programą? Tikrai nėra geresnio laiko už atostogas, nes tave pažadina linksmieji Madagaskaro pingvinai. Pusryčius gali valgyti su pačiu kalėdų seneliu, kuris dievina sausainius. O po to stebėti, kaip vyksta stebuklai. Nuo pat ryto iki pirmos. Geriausias laikas kartu su TV3.